taigi jūsų ekranuose vėl Belgrado pionierių sporto rūmai, kuriuose šiandien Europos taurės finale žaidžia Kauno Žalgiris ir Milano Stefanelli komanda. Praėjo 11 metų nuo paskutinio karto, kuomet Žalgiris kovojo dėl vieno iš Europos klubinių komandų trofėjų, žaidė taip pat čempionų taurės finale. 20 Žalgiris pirmauja ir kamuolys įsavuotai rankoje. Jo pasiveržimas. Triumfuoja šių metų Europos taurės varžybose, įveikdami savo finalinėse rungtynėse varžovą Milano Stefanelli komandą 82-67. Ir turbūt nemažesnis džiaugsmo protrūkis šiuo metu vyksta ir Lietuvoje, kur šimtai tūkstančių žiūrovų yra priglūdę prie televizorių ekrano. Ir aš manau, kad dabar daugelis galbūt krepšinio mėgėjų apskritai kaip geriausiose, pagal geriausias tradicijas pasipils į gatvę. Ir manau, kad rytoj daugiatūkstantinė minė 12 valandą, apie 12 valandą sutiks Kauno Žalgiriečių.